Kokias veiklas atlikote projekto metu? Projekto metu mes pristatinėjame temas, naudodami programėlę Aurasma. Kaip mes tai darėme? Ogi piešėme tokį trigerį, ant kurio buvo užrašyta problema. Su iMovie programėlė kūrėme filmą, kuris išsprendė tas programas. Sudėjus šiuos abu du dalykus, gauname papildytą realybę. Per dieną reikia suvalgyti 402 arba 3 lėkštės vaisių ir daržovių. Vaisiai yra natūralios sultys, puikūs pusryčiai. Toks maistas turi daug fruktozių. Klausimas jums. Ar valgote pakankamai vaisių? Ką jūsų manimu yra sveika valgyti? Daržovės, vaisius, mėsą, grūdinius ir pieninius produktus. Šiandien mes jums papasakosime, kodėl reikia valgyti grūdinius produktus. Valgydami košės papildome savo organizmą vitaminais, mineralais, augaliniais baltymais ir riebalais. Valgydami bandeles apsaugome savo akių tinklainę nuo ultravioletinių spindulių perteklius. Yra labai svarbu baltymų apytakai. Tai labai naudinga virškinimo ligomis sergantiems žmonėms. Jose gausu ląstelienos. Ar mokyklos valgykla patenkina sveikos mitybos poreikius? Kartais maistas būna netinkamai pakabintas ir turi labai daug riebalų. Mūsų manimu, valgyklai reikėtų daugiau šviežių vaisių ir daržovių. Sveika mityba. Kodėl sveika valgyti uogas? Uogas turi vitaminų A, E, B, folio rūgšties. Ir įsivaizduokite, braškėse yra daugiau vitamino C nei apelsinuose. Uogose yra dviejų rūšių skaidrų – tirpių ir netirpių. Kuo jie skiriasi? Skirtingai veikia. Netirpios skaidulos apsaugo nuo vidurių užkietėjimo. Tai norėčiau užduoti jums keletą klausimų. Jeigu atidėjai klausytės, tikrai turėtumėt lengvai atsakyti. Tai kokių rūšių yra skaidulų? Tirpios ir netirpios. Kokią įtaką turi sveika mityba augančiam organizmui? Sveikas maistas parūpina mūsų organizmui daug vitaminų, mineralų ir taip toliau. Koks projekto rezultatas? Sukūrėme nuostabią papildytą realybę ir svarbiausia, kad pateikėme rekomendacijas direktoriai, kad mūsų valgykloje atsirastų daugiau šviežių daržovių ir vaisių.